Mokytis groti kanklėmis. Tai nuostabaus skambesio instrumentas. Su juo galėsite puikiai praleisti savo laisvalaikį muzikuojus. Ateik ir tu. Skirčiu, tvarkykis, kas netaip išmoktų, kaip gyvent pradėt kitaip. Kartais man daugybos netelia kartoji, kur tiesa ir kas netaip. Ir vis tiek nesuprantu, kaip tau gamės o kartu, manis aptyni. Thank you.